šiandien esame čia tam, kad tau padėtume užsiregistruoti į Lietuvos jaunimo dienas Vilniuje. Jei nori į jaunimo dienas užsiregistruoti vienas, registruokis taip. Užpildyk visus šiame puslapyje esančius langelius. Susikurk slaptą žodį, bet niekam jo nesakyk. Bet ir pats jo nepamiršk. Krepšelis numeris vienas. Tai yra dalyvavimo šeštadienį ir sekmadienį Lietuvos jaunimo dienose kartu su nakvyne Vilniaus miesto mokykloje. Krepšelis numeris du. Dalyvavimo šeštadienį ir sekmadienį. Tik be nakvynės, tai ypač tinka vilniečiams. Krepšelis numeris trys. Penktadienio programa. Visa akademinė diena studentams. Krepšelis numeris 4. Krepšelis nuo penktadienio iki sekmadienio studentams kartu su nakvyne Vilniaus miesto mokyklose. Krepšelis numeris 5. Penktadienio sekmadienio dalyvio krepšelis tik jau be nakvynės. Ir dabar, kai užpildysi visus langelius esančius toje eilutėje, toje pačioje eilutėje spausk tokį gražų burbuliuką ir tuomet mygtuką apmokėti. Apmokėjai? Valio, tu dabar esi pilnavertis jaunimo dienų dalyvis. Dabar aš padėsiu jums užsiregistruoti, jeigu norite užsiregistruoti kaip grupė. Tai yra, jeigu esate dvi draugės, du draugai, draugė ir draugas, ar dar kažkaip, gal atvežate iš savo parapijos 50 žmonių, padėsiu jums užsiregistruoti kaip grupiai. Taip, ir jums reikia susikurti slaptažodį. O dabar pasirinkite vieną dalyvio krepšelį visai savo grupiai. Čia galite dabar įvesti visą grupės informaciją. Nepamirškite užpildyti, kada atvažiuojate ir kada planuojate išvažiuoti. Nepamirškite įvesti visų grupės dalyvio duomenų. Tai yra vardo, pavardės, lyties, gimimo datos. O tuomet galite spausti burbuliukus ir apmokėti už dalyvius. Pavyko apmokėti? Sveikiname! Jūs esate sėkmingai užregistruota grupė į Lietuvos jaunimo dienas. Iki susitikimo Lietuvos jaunimo dienose Vilniuje.